Labas vakaras visi krepšinio mylėtojai, sveiki gyvi atvykę į Karaliaus Mindaugo krepšinio turnyrą. Ir Dovis Bičkauskis, ta žaidėjas, kuris iš tiesų puikiai atrodo ir šį sezoną labai gerai įsivažiavęs, pradeda ataką ir po pirmos atakos sužaista pirmajame kelinuke. Kėdainiai lyg ir turėjo gerų atakų. Štai Martynas Varnas gražiai kerta per galinę liniją. Ir kalbant apskritai apie tarkim Aleksą Hamilton, kuris atėmė kamuolį, ką tik perimtas kamuolys. Ir čia greita ataka, gražiai sužaidžia Zakharovas su Čepukaičiu ir starto penkito taškų. Tai byloja apie gerą komandos rodiklį, apie gerą efektyvumą. Gražiai Arvydas Šikšnius atiduoda perdavimą, negu jo demonstruoja. Ir toks jausmas, kad iš tiesų dar labiau pasistengia šis krepšininkas, tiesiog galėtų draskyti krepšininkų visoje ir BCHL lygoje, tai Karaliaus Mindaugo taurėje. Ir kaip ir minėjo Ramūnas Cvirka, psichologiškai jų nevaržo. O čia Martinas Kevinas dėjimas iš viršaus. Šikšniui įmesti kamuolį, ieško laisvo žaidėjo ir kokį dėjimą deda. Dvigubinimas, kodėl gi ne, šiek tiek sukelti, sakykime, lengvo streso uteniškiam ir išmušti juos iš vėžių, kad ir dabar. Vaidas Čepukaitis dėjimeta, tačiau 39-30 išsineša 9 taškų skirtumą ir iš viso 30 taškų pranašumą. Raskės pradžioje rungtynių varžovų gynybą. Ko trūksta? Trūksta Gabrieliaus Maldūno. Zakharovas, dar vienas gražus metimas. Čansi Konisas iš Aleksą Hamiltoną, gražus klaidinis judesys. Ir geras perdavimas kaip ant kraštutės. Čansi Konisui, bravo. Ieško Arvydo Čepukaičio, Vaido Čepukaičio. Gerai pasiėmė Simo Buterlevičio, buvusi savo komandos. Dimša antro sykį prieš tai nepavyko jam padaryti įspūdingo dėjimo, o dabar gauna atgal iš Nikito Balašovo. Viena iš tų grafų, kuri Kėdainius šiek tiek dar išlaiko, Jonas Kuleris per nuo 3 taškį. Tuo tarpu Juventus krepšininkai, Nikito Balašovo dėjimas neįmanom buvo nepastebėti šio. Ir negeras sprendimas skytis. Racevičius tuo tarpu skartus metė Utenos krepšininkai ir pataikė 24. Aleksas Hamiltonas, dėjimas iš viršaus. 50% taiklumu metė 50 kartų. Čia greita ataka. Zakharovas kartu su Hamiltonu gauna. Gražus perdavimas Vaidui Čepukaičiui. Na ir štai Nikitino gražus perdavimas Vaidui Čepukaičiui. Ir arena ošia. Utenos krepšininkai žengia į Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalį. Juos į pergalę šiandien vedė Aleksandras Zakharovas.